Sandra! Kas tau yra, Petrai? Taigi jau šį šeštadienį. Baik reik vieną dieną. Mes startuojam. Kur? Šok su manimi projekte. Aš nenoriu, Petrai. Ne, ne, normaliai, viskas bus. Agirdi, reik pasakyti visiems žmonėms, už ką balsuoti. Už ką, balsuoti? Balsuoti už Petrą ir Sandrą. Taip, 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 už mus. Per TV3, šeštadienį, 19 val. Įsijungiam, žiūrim ir palaikom. Mes jūsų tikrai nenumirsim.